Iškardžiui, trumpas komentaras po to klausimą. Na, rungtynės tikrai buvo intensyvios ir mes stengiamės palaikytą tempą. Vienas toks iš tikslų buvo, bet kartais tas tempas, kai dar yra ir komandoj naujokas ir dar ta sezono pradžia, tikrai kartais atrodėm kaip tikrai nerimta komanda. Kai kurie krepšininkai, aišku, turim susimesti tuos metimus iš pokrepšio. Ir buvo momentų, kur tikrai turėjom bausti, bet turbūt ta bacila pasileido ir vėliau, žinau, prametėm 10 baudų, prametėm daug iš pokrepšio. Aišku, varžovai patyrė, susižaidė, kai kurie jau ten pas juos trečias ar ketvirtas sezonas, vienas kitą gerai jaučia ir vis dėlto lyderiai neleido mum artėti prie jų ir visą laiką jautėsi, kad jie kontroliuoja rungtynės, nesugebėjom perlaužti. Jie padarė varžovai 23 klaidas, tai rodo, kad lyg ir gynėtės neblogai, kažkokių teigiamų dalykų išvirgi šitose rungtynėse. Aš manau, kad tie žaidėjai, kurie prametė šiandien iš pokrepšio tiek metimų, kitose rungtynėse bus patys geriausi krepšininkai. Dabar kokį įspūdį paliko naujoko Taunso žaidimą? Ar jie klimatizacija veikia dar? Ne, jisai visą praktiškai vasarą praleido Europoje. Tai labai buvo paprasta jį čia atsigabenti, nėra jokios klimatizacijos. Tiesiog jisai turėjo tik tai vieną vakarinę treniruotę su komanda. Tai aišku, jam į sistemą įeiti dar toli ir nuobodžiai dirbti treniruotės. Kas iš tikrųjų irgi nepadeda, nes neturim kol kas normaliai žaisti 5-5, nes iškritas Petrilevičius vis dar paieškose pagrindinio dar vieno centro. Tai kol kas dar tas sezonas mums sunkiai labai įsibėgėjo. Rezultatas, aišku, tą atspindi. Minėjai prieš rungtynes, kad paaiškės po rungtynių kito amerikiečio Selbei likimas, tai jis lieka komandą ir vis dėlto išvyks? Dar negaliu atsakyti, jo už poros dienų yra data, kada turim nuspręsti, ar jisai lieka komandą ar ne. Bet kaip pats norėtum? Negaliu atsakyti šito klausimo, reikia sėsti su asistentais. Bet tada, jeigu jis išvyksta, ar jo vieta Taunsas užima ar kito, tada irgi gynėjai iškosti? Taip, Towns gali žaisti pirmą numerį, toks yra kombo. Tai kito neiškotumėt gynėjai, jeigu Selbei išvyksta? Manau, kad iškotumėt. Iškotumėt vis tiek? Pamainos. Ir dar vieno, Petrilevičius kitą savaitę turėtų grįžti, ar dar ne? Čia vėl, kiekviena trauma gyja skirtingai, tai priklausys nuo kaip greitai galės grįžti ir kaip sugebės daktarai jį pastatyti ant kojų. Tai supergalė treneriai ir trumpas komentaras. Jo, pergalė, bet 203 klaidos yra 203 klaidom. Toks požiūris buvo retsikais, kaip kai kurių žaidėjų, tai kaip į BBL atvažiavę būtume. Jeigu taip atvirai toks jausmas, kai kam tai taip, nu tai čia, nu kažkaip, nu treneri, tu galvok dabar čia, daryk, nors čia, man tai šiandien taip, žinai, nu, tai va taip mane nervina, reikės, nežinau, ką čia sugalvoti, bet, nu, žausies bent jau. Ausinusukti tikrai minimum reikia, tai va. O ir jaučiasi, kad man taip pasito Kupšas, aišku, greit išvažiuoji į Taivaną ir matyti žmogus stengiasi traumos nepatirti, ten pasistėbęs ima tos kamuolius kažkiek, ne, ar nekelia nerimojo toks kovingumas gal menkas? Man kelia nerimą galbūt Roko dar vis tą fizinę formą ir tas jo žaidimas. Mane labiau šita. Jis toks sunkus atrodo. Va, labai, labai geras jūsų pastebėjimas, jis yra per sunkus, tai mes dirbam šito klausimus ir žino savo bėdas ir darbuojas, tai man truputėlį, bet, na, aš nesakau, kad mes šiandien buvom visiškai, nu, ten visiškai nepažiūrėjom rimtai, ne, bet, nu, sakau, kai kurių žaidėjų tas nusiteikimas, tas požiūris toks truputėlį,
tas turnyro formatas galbūt, tas tai, kad nu, šiandien jeigu nepavyktų arba taip jau maždaug, nu, galiu leisti šiandien daugiau negu įprastai, negu Lietuvos kaip šiandien lygoje. Tikrai tas jaučiasi, galiu pasakyti atvirai ir, ir man atrodo ir Virgis, kiek mačiau, ten gauna 30 taškų nuo Neptūno, irgi labai taip atvirai pasakė, nu čia duosim jaunimui pasižais dar kažką, tai vat, nu, man tas nerimtumas, ačiū Dievui, kad be traumų. Taip sakant, sužaidėm, atlakstėm, tai tas, tas yra vėlgi labai svarbu, išrotavom pakankamai neblogai, ten ir mūsų lyderiai nežaidė, Getsas 24, Patrikas 28, tai, tai tas irgi svarbus dalykas. Va taip. Jau turit rimtų pretendentų, kas užims Kupšo vietą? Ne, dar tikrai per daug neskubam, po truputį žiūrinėjom. Nes, na, vis dėlto ten pas mus yra sutarimas 17 dieną, Mindaugas dar sužaidžia ir išvažiuoja, tai, tai kaip ir dar to laiko yra, žinoma, ta rinka ir tie mūsų pinigai tikrai nėra, ta rinka nėra didžiulė, tų žmonių jau yra tie normalesni, kaip galima sakyti, yra gavę darbus arba sutarę. O, o visa kita, aš nesakau, kad yra blogi žaidėjai likę, vieni ten lūkesčiai didesni ar dar kažkas. Bet vėlgi ir mūsų tie pinigai, finansinės tos sąlygos nėra ten kažkur stebuklingos, kad atrasti, na, taip lengvai, o norisi bent jau, kad būtų arti Mindaugo, sakykim, plano žaidėjas kažkur tai tokio. Buvo labai aukštas, galbūt lietokas toks tradicinis. Aš nestatau, sakykim, matau viziją savo kaip komanda, kaip turi atrodyti. Dabar man lietokas ir aukštas atrodo rokas. Truputėlį, taip, per lėtas. O tai norisi, galbūt norėtųsi kažkokio tai mobilesnio, greitesnio, tai, tai va, tai taip, šios savaitės pabaigoje, kitos pradžioje, manau, kad taip rimčiau pradėsim žiūrėti į tuos kandidatus ir matysis, ką mes čia galim paimti šiuo metu, nes tai, tai kaip sakau, nei ta rinka guminė, nėra ten jau tiek daug jų likusių, nei mūsų ten tie pinigai, nesiūlom ten 10 tūkstančių, kaip pavyzdys ar kažko, tai, tai, tai va, tie dalykai aišku apsprendžia ir sumažėja iš karto tas ratelis. 9999, jo, siūlėsim taip. Ne, tai, na. Kada Eringtonas gali grįžti? Jo, galbūt jau ir su rytų žengs, nes tikrai ir Patrikui reikia to pakeitimo, Getsas ten viskas, aš neturiu jam priekaištų, jisai jau žaidės, mes žinom, ką žaidžiam, susitarėm, jisai žino, kas turi neaiškiam, viskas ten su jo gerai. Neturiu aš problemų jo pozicijoje žaidėjų, bet nu, tikrai jam būtų paprasčiau, jis galėtų pelnyti taškų lengviau daugiau, sakykime, neižaidinėdamas, išlaikyti energiją didesnę lygį ir tai va, tai Dželino, jo, reikia, tai... Man pasirodė Lekūnas, tik žaidžia, lyg negalvodamas, ar tas sustrinkimas pėties turėjo įtakos, ar šiaip ne, lėčiau bėga, mažiau šoka? Ne, nu, Tomas, sakykime... Ar gailėjosi buvusios komandos? Gerai, ačiū, kad padėjai pasakyti, gailėjosi buvusios komandos. Iš tikrųjų, Tomui reikia dar supratime žaidimo, jis per sudėtingai yra, kaip sakant, į Vilnių važiuoti iš Utenos yra tas Utena Vilnius, tas greitkelis, kur tas geležinkelis, kur visi kratosi, duodasi, o jis vat, nori į Vilnių nuvažiuoti būtinai ten per kokius anykščius tokio ratu, jis vat, pas jį vat, tokia problemėlė yra, sakykim, kurią mes, aš net nebejoju, išspręsim, jisai protingas, geras vyras, stiprus ir susitvarkysim šitos dalykus, nes tai va, jam reiktų tiesiog paprasčiau sprendimus priimti, jis per daug bando gudriai žaisti. Ir paskutinis apie Gigą, tai pasivokai, atrodo, šiandien sportinio pykčio, tokį bloką gavo, nepašokį, nu, kažkaip... Jo, čia man štabas sakė, draugė jo atvažiavo, tai turbūt jis ten, nežinau, gal, nepastebėjau, gal tai į mane žiūrėdavo, už manęs gal draugė sėdėjo, tai taip ir gavosi, kad nelabai rungtynėse buvo. Gal jaudinosi. Na, jaudinosi, vėl padėjo atsakyti. Aišku, gerai, čia labai išsamei, ačiū. Prašau.